Sveikas, mano brolau, ar tu dar gyvas? Šiandien vėl išvarau su draugais tenai, tenai. Jeigu nori kartu, nes mano kaimynai klauso rusišką pop iki 12 rytais. Tu turi raktus, aš turiu raktus, nuo buto su langais į jūras ir miškus. Skambink, mano brolau, visiems kas gyvas, jeigu nori kartu. Gali būti, kad kelionės visos baigės, negali būti, kad visai kelionių nebėra. Gali būti, kad visi truputį crazy, mes dabar šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Gali būti, kad kelionės visos baigės, negali būti, kad visai kelionių nebėra. Gali būti, kad visi truputį crazy, mes dabar šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Mes pilni, gal rytoj nelis, ant saulės 3-9. Kam baidarės, o, kam lėktuvai, vis dar bando skrist. Sparnai pakirpti, net bandyk sulaikyt, neramios sielos, net bandyk. Gali būti, kad kelionės visos baigės, negali būti, kad visai kelionių. Mes dabar šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Negali būti, kad kelionės visos baigės, negali būti, kad visai kelionių nebėra. Negali būti, kad visi truputį crazy. Mes dabar šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Šią vasarą, šią vasarą. Visos baigės, negali būti, kad visai kelionių nebėra. Ir gali būti, kad visi truputį crazy. Mes dabar šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą.